Krepšinis Indianos valstijoje nėra tik krepšinis. Tai pasakys bet kuris čia sutiktas žmogus. Tai pajusite ir įžengę į Bankers Life Fieldhouse areną, kuri yra NBA rungtyniaujančios Indianos Pacers komandos namai. Ši arena yra viena iš nedaugelio NBA, kuri pritaikyta specialiai krepšiniui. Dėl to žiūrovai sėdė arčiau aikštelės, joje išklotas originalus parketas, o sienos kvepuoja iškilia istorija. 1999 metais atidaryta arena talpina beveik 18 tūkstančių sirgalių. Ir joje žaidė tiek garsiosios Reggie Millerio laikų komandos, tiek trumpai čia rungtyniavęs Šarūnas Jasikevičius, tiek Polo Džordžo vedamos ekipos. Rungtynių dieną Pacers namų arenoje kunkuliuoja veiksmas. Koridoriuose groja orkestras, Pacers parduotuvėse šurmuliuoja pirkėjai, o sirgaliams visur primenama šlovinga komandos praeitis. Prasidėjus rungtynėms ši arena skiriasi nuo kitų NBA atmosferų, kadangi čia yra ne dvi aktyvių sirgalių tribūnos, palaikančios savo mylimą komandą muzikos instrumentais arba skanduotėmis. Kai nežaidžia, Pacers treniruojasi greta arenos esančioje St. Vincent centro salėje. Šis modernus statinys buvo atidarytas 2017 metais, nugriovus anksčiau šioje vietoje stovėjusi daugia aukštį garažą. St. Vincent centre darbuojasi ir Pacers administracija. Čia įsikūrė jų biurai, todėl klubo vadovai visada yra šalia komandos trenerių ir žaidėjų. Treniruočių centro koridoriuose Pacers primena ir tai, kad yra sudaryta iš įvairių tautų krepšininkų. Čia kabo JAV, Nigerijos, Lietuvos, Sakartvelo ir Kanados vėliavos. Pacers visur primena ir savo ilgametę istoriją, taip sustiprinant jausmą, kad krepšinis Indianoje yra itin svarbus. Labai didelė tradicija čia, žinai, čia krepšinis pirmas sportas, čia visi mylė, visi žino, žinai, visas varžybos, pilna salė, žinai, visi matai, iki galo atsistoja, žinai, tai labai faina žaisti, žinai, yra kitose komandose, kur eini ir tušia salė, žinai, tai čia visą laiką, žinai, čia yra ta atmosfera, žinai, kur duoda didesnė energija. Is huge. You know, Indiana just loves basketball. You know, they absolutely love the Pacers, but they love their college basketball. They love their high school basketball. This game is a game that they have always loved, you know, even down to the youth leagues, you know, doing tournament time, high school basketball, college basketball, you know, they draw a huge fan base, you know, so, you know, there's always been talk about Indiana being the mecca of basketball and the knowledge, you know, that we have with the fan base here is a, you know, they know the game and they love the game. Nieko keisto, kad tokioje aplinkoje gražiausiamis spalvomis suspindo ir Domantas Sabonis. Ketvirtą sezoną NBA žaidžiantis lietuvis sulaukė neįlinio pripažinimo. Ir šį savaitgalį debiutuos NBA visų žvaigždžių rungtynėse. Jis tapo tik antruoju tokio pripažinimo sulaukusiu lietuviu. Rezultatyviausias, geriausiai dėl kamuolių kovojantis ir naudingiausias Pacers krepšininkas prieš sezoną sakė tikėjęsis tik turėti vietą komandos starto penkete. O galiausiai sužibo visomis spalvomis. Nuo pirmosios dienos NBA Sabonį pažįstantis Viktoras Oladipo sako, kad jo niekiek nestebina tokia lietuvio pažanga. I'm probably more happier for him than he's happy for himself, just because, you know, I've seen Domas grow. I've seen him since he's been in this league, I've been with him. So to see him growing and become the player that he's become, obviously it's shock to others, but it's no shock to me because I've seen his work. And I see his potential when he first got here in this league, so it's just great that everyone's starting to really recognize it. Vis didesnį vaidmenį puolime turintis Sabonis pastaruoju metu spindi trigubais dubliais. Per pastarąsias 12 rungtynių jis net 4 kartus užfiksavo 2 ženklius taškų, atkovotų kamuolių ir rezultatyvių perdavimų rodiklius. Pasak Pacers trenerio Neito McMillano, toks Sabonio spindėjimas yra jo kantraus ir nuoširdaus darbo vaisius. Didn't really think that way. We knew we had a really good player in Domas and he has worked hard to improve his game, you know, coming from the bench last year playing for us to becoming a starter and you know, he really has improved his game. I think he's gone to another level on
you know, rebounding the basketball as well as initiating offense for us. He has, what, 4 or 5 triple-doubles this season, so you're seeing the growth in his game. And, you know, what the team has done this year together has helped him become an all-star. So, you know, he's done some good things, but the team has done some good things as well and helped him become an all-star. I don't know if that was, you know, something, you know, a dream of his, but, you know, he's done a great job for us this season. Sabonis visų žvaigždžių savaitgalėje Čikagoje ne tik dalyvaus pagrindinėse rungtynėse, bet ir varžysis įgūdžių iššūkio rungtyje, kurioje reikia varyti kamuolį, jį taisyklingai perduoti ir įmesti į krepšį. Anksčiau tiek šioje rungtyje, tiek visų žvaigždžių rungtynėse dalyvavęs Oladipo, savo bičiuliai turi vieną patarimą – mėgautis kiekvieną minutę. Just have fun, man. Don't try to, I mean, at the end of the day, you know, let your competitive juices, you know, flow a little bit, but just have fun. So it's a great experience. It's something that you'll always remember, especially the first one. So just have fun and soak it all in and enjoy it. Jonas Miklovas, Vytautas Mikaitis, specialiai Basket News LT iš Indianapolio. Lietuva, right? Did I say it right? He'd be teaching me sometimes.